Brangus broliai ir seserys, kiekvieną kartą, kai susirenkame į šventąsias mišes, skaitome Dievo žodį ir tikime, kad jis nėra atsitiktinis žodis, nes tokia liturgijos eiga ar taip sudėliojo bažnyčia. Mes tikime, kad šis žodis čia ir dabar man asmeniškai kalba ir nori pasakyti dalykus, kurie svarbus ir mano gyvenimui, mano šeimai, mano kraštui. Taigi perskaičiu šiandien Evangeliją, pirmą skaitinį apie pasninką, kyla mintis viešpatie, tai kągi tu nori mums pasakyti tokią šventės dieną mums apie pasninką, dar be to gavėnė prasidėjusi. Tai ar čia kaž nors sueina su mūsų nuotaika, ar čia ne? Ir tada labai įdomu nerti į tekstą ir žiūrėti, o kągi pasninkas ir laisvė, kaip jinai susijusi. Štai šiandien Jėzus kalba, kad kai vestuvių iškilmė tęsiasi, visi džiaugiasi, nėra pasninko. Todėl atsakydamas Jono mokiniai, kad šiuo metu mes nepasninkaujame, jis tarsi pasiteisina sakydamas, kad tai nedėra šiam laikui. Ateis laikas, kai tai bus. Vestuvės didžiulė šventė Izraelio tautoje visą savaitę iškilmės. Žmonės ateidavo ir išeidavo, linksmybės tęsdavosi. Dėl to, kad jaunikis ir jaunoji švenčia ir dalinasi savo džiaugsmu su artimaisiais. Taip palyginimas gyvenimas su Dievu. Jeigu žmogus gyvena su Dievu, su Jėzumi, su jaunikiu, jo gyvenimas ištisa šventė. Taip turėtų krikščionis matyti savo egzistenciją. Nes su mumis yra Dievas. Tai kasgi prieš mus, pasak psalmės. Tačiau žinome, kad mūsų džiaugsmai žemėje yra trapus. Pasibaigia, dažnai jie būna trumpi. Ir tada prasideda kasdienybė, išbandymas, kartais įvairios kančios formos. Kaip tada išlaikyti džiaugsmą? Čia mintis yra, kad net tokiu būdu žmogus neturi pamesti tos ramybės ir pajautos, kad yra su Dievu, kad jis nepasitraukė, kad džiaugsmas visgi lieka labai giliai, tačiau yra dovana tam, kuris draugystėj ir bičiulystėj su Jėzumi yra nuolat. Taigi, jūs patyrėte džiaugsmą su manimi, galėtų sakyti Jėzus, dabar mokykitės tą džiaugsmą išlaikyti įvairiose aplinkybėse. Juk jo pačio gyvenimas buvo nuolatinis ėjimas į kryžių. Jis žinojo, kas jo laukia. Ir vis dėlto gyvenimas pilnas paguodos, ramybės, įkvėpimo, džiaugsmo, dalinimo. Taigi ir krikščionio gyvenimas panašiai atrodo. Nežiūrint galbūt suspaudimų, aš esu žmogus galintis kitam save dovanoti. Ir vis dėlto tai padaryti yra nelengva. Jūs visi tai žinote. Kai ištinka koks nors išbandymas ar kančia, žmogus susigūžia. Žinot ką, netrukdykit, aš negaliu nieko jum padėti, nes pats sau esu negalintis padėti. Ir tada atrodo, kad žmogui nėra išeities. Čia, brangieji, ateina įdomi prasmė pasninko, kad jeigu aš, kuris galiu sustabdyti šitą užsisklendimą savyje, jeigu aš galiu, nežiūrint išbandymo, vis dėlto laikyti santykį su Dievu ir kitais žmonėmis, aš tikrai suvokiu giliausią pasninko prasme. Esu laisvas save dovanoti.
Apie tai šiandien prabyla ir pranašas Izaijas. Pasninkas, kokiu aš noriu, tai nuimti neteisėtai uždėtus pančius, atrišti jungo valkčius, pavergtiesiems duot laisvę, sulaužyt bet kokį jungą. Jungus mes patys susidedam. Dažnai jie būna mūsų pačių apsisprendimas. Pasninkas tai yra stabdyti tai, tą, sakytume, savęs gailėjimą, kuris dažnai būna ir galbūt net egoizmo išraiška. Ištarti stop savimeiliai, savigraužai, pažvelgti kitus. Žmonės yra pajėgus savistabai ir atsakingam pasirinkimui. Taip pat reikalingas lavinimasis, viso gyvenimo pastangos, kad aš turėčiau gebėjimą stabdyti savyje tai, ką žinome, yra blogis. Tai būtent nuodėmė, būtent blogos mintys, kurios dažnai pasireiškia negatyvizmu, murmėjimu ir tiesiog negebėjimu daryti dalykus, kurie reikalingi dėl mūsų pašaukimo šiame pasaulyje. Jeigu žmogui pavyksta tokia pasninko forma būtent įveikti savyje blogį, ateina didžiulis užmokestis, tiesiog ne iš šio pasaulio. Tada tartum aušra užtekės tavo šviesa, tavo žaizda bus greitai užgydyta, tavasis teisumas žengs pirma tavęs, o viešpatie šlovė palydės iš paskos. Įsivaizduokit, kokie gražūs pranašo Izaijo žodžiai, kalbantys apie užmokestį, apie tą ramybę, kurią žmogus gauna, jeigu jis šiame, na, tikrai nelengvame kelyje, būtent pasninko kelyje, ištveria. Atėjo laikas veikti, sako popiežius Pranciškus šių metų gavėnios laiške, kuris įdomi sąsaja taip pat ir su šiandienos mūsų laisvės minėjimu, nes primena patį gražiausią ir stipriausią švento rašto įvaizdį išėjimas iš Egipto nelaisvės pavergtųjų į pažadėtąją žemę. Taigi, gavėnios metu veikti reiškia sustoti. Sustoti maldoje, priimti Dievo žodį, sustoti kaip samarietis sužeisto brolio akivaizdoj. Meilė Dievui ir meilė artimui yra viena meilė. Neturėti kitų dievų, tai sustoti Dievo akivaizdoj prie artimo, jo kūno. Todėl malda, išmalda ir pasninkas yra ne trys tarpusavį nesusiję veiksmai, bet vienas atvirumo ir savęs įsižadėjimo judesys, kuriuo išmetame slegiančius stabus, atsikratome įkalinančių prisirišimų. Taigi, apie laisvę popiežius kalba ir primindamas, kas yra gavėnios tikslas – išsilaisvinti, kad būtume atviri. Brangieji, šis galingas įvaizdis ir šis kvietimas mums labai gražiai tinka šiandien, kai švenčiame Lietuvos valstybės atkūrimo minėjimą. Iš praeities tavo sūnus te stiprybę semia. Tokie himno žodžiai mus padrasina prisiminti šias nuostabias progas ir vasario 16 ir po to kovo 11, kad gautume ryšto, kaip mūsų broliai ir seserys kovoja už Lietuvos laisvę šiandien tai daryti įkaršiu tuo, kuris buvo nepaprastai apdovanotas, būtent laisvės troškimas buvo apvainikuotas prisikėlimo rytų mūsų tėvynėje. Mes, kaip tauta, ištvėrėme įvairius išbandymus, politinės sistemos, įvairios negantos, okupacijos, pasaulėžiūrų kaita,
Ir vis dėlto šiandien mes džiaugiamės tėvynės laisvę, nežinome, kad tas troškimas, kurį mes nešiojomės, nebuvo užgesintas, bet per tų brolių ir seserų atvirumą, drąsą ir savęs dovanojimą šiandien tapo tikrovė. 18 metų vasario 16 dienos nepriklausomybės paskelbimas yra tiesiog laisvės dovana Lietuvai. Mes taip ilgai galėjome skūstis, kaip tas kainas, kad mus Dievas užmiršo ir kad mes esame nuliūdę ir pikti. Tačiau viskas pasikeitė dėl drąsos, apsisprendimo ir ryšto prisimti pilną atsakomybę dėl savo krašto ir jo likimo ir pasakyti vieningai, kaip nepriklausomybės akte sakoma, Lietuvos taryba, kaip vienintelė lietuvių tautos atstovybė, remdamos pripažintąją tautų apsisprendimo teisę, skelbė atstatantį nepriklausomą, demokratiniais pamatais sutvarkytą Lietuvos valstybę su sostine Vilniuje ir tą valstybę atskirianti nuo visų valstybinių ryšių, kurie yra buvę su kitomis tautomis. Kas tie žmonės, kad galėjo tokį tekstą surašyti ir prie jo pasirašyti ir tada pradėti tą laisvės žygį? Iš kur ta vidinė laisvė, iš kur tas ryštas, tos intelektualinės pajėgos? Ne kartą mūsuose tenka išgirsti apie nusiminimą, kad ne už tokią Lietuvą kovojome, ne tokių vaisių laukiame. Taip, sveiki atvykę į laisvės kelią. Jinai nėra lengva, jinai turi savo kainą. Jinai dovana, kurią įsigyjame, bet ją reikia ir išlaikyti. Ji yra taip pat ir atsakomybė, kartais sunki, nes, kaip žinome, laisvė gali būti panaudota blogam. Todėl šiandien iššūkiai, kurie mus ištinka, nusiminimas, murmėjimas, yra pavojingi mūsų laisvei, nes gali sugriauti vienybę, gali mus atimti jėgas, galiau galop kristi nuotaiką. Kai šiuo metu mūsų broliai ir seserys Ukrainoje kaunasi už savo laisvę, mes žinome, kad jie išsilaiko tik neįtikėtino ryšto, vienybės ir karštos meilės savo tėviniai dėka. Taip, jų pavyzdys mums primena, kas čia mūsų tautoje atsitiko. Turime stabdyti savyje esantį negativizmą. Čia iš tikrųjų pasninkas yra, tikrasis. Ne tiek susilaikyti nuo mėsos, čia yra paprasta treniruotė, sakytume. Nuo negativizmo, kuris dažnai susijęs su neveiklumu, atsakomybės vengimu, baime. Ką žmogės pasakys, kaip čia atrodysiu, ai geriau patilėsiu, nesikišiu, nesitrauksiu. Tai yra praradimas. Jeigu taip būtų galvoja nepriklausomybės signatarai, būtų įsigandę skelbti vasario 16-osios aktą, kur mes būtume. Jeigu mūsų broliai seserys nebūtų susirinkę prie televizijos bokšto 91-aisiais. Kaip čia viskas atrodytų? Brangieji, mūsų tėvynės žmonės nekartą yra parodę, kad lemiamais tautos momentais gali drąsiai susivienyti dėl bendro tikslo. Taip atsitiko ir kovojant su caro valdžia, tai vyko 18-ais metais, kai ryštas ir vienybė nugalėjo, tai pademonstravo rezistencijos kovos, 90-ieji ir 91-ieji, drąsa burtis, ginti tėvynės laisvę, visa tai mes turime kaip savo tautos paveldą. Šiandien turime jį nepamiršti esantis turintis, tada jį įgalinti, jį puoselėti, juo didžiuotis. Vestuvininkai negali gedėti, kol yra su jais jaunikis. Tai tinka ir
tautos gyvenimui, mūsų tėviniai Lietuvai. Jeigu žmonių širdyse gyvena Dievas, nėra reikalo gėdėti. Gyvenimas yra šventė. Kaip norėtųsi, kaip šiandien, švesdami šį įspūdingą mūsų tėvynės laisvės, nepriklausomybės, atkurtos valstybės minėjimą, būtume tokios nuotaikos ir nusiteikimo. Juk tai kraštą saugo, vienybė neįtikėtina galia. Ir mums, jeigu nuotaika gera, turime karštą širdį, joks priešas mus negali įveikti. Apie tai, brangieji, ši šventė. Priminimas, padėka Dievui ir aišku malda Viešpatie, duok mums jėgos, kad mes būtume žmonės, kurie verti laisvės ir ją galėtume padovanoti savo vaikams, ateinančioms kartoms ir ją gyventi atsakingai, apsispręsdami už gero darimą kitam žmogui, apsispręsdami dovanoti save tėviniai Lietuvai ir apsispręsdami save tokiu būdu Viešpačiui dovanoti, kuris mus pašaukė į šį mylimą kraštą, kad mes būtume jo vaikai, puoselintys taiką ir vienybę. Amen.